Sveiki ir dar kartą atvykę į Vanagas Extreme Machines. Šiandieną mes turime specialią laidą. Sakau šiandieną, nes šiandieną, būtent dabar, mūsų visa technika išvažiuoja į Dakarą. Ir mes kalbėsime apie karinę techniką, arba jeigu tiesą pasakius, tai 6x6 MAN TGA 26 410. Pabandykime pakalbėti keletą faktų apie šį gamintoją. MAN, nežinau kaip jisai tarėsi, bet MAN tai yra MAN. Šifruojasi taip. Machine Fabrik, Augsburg, atsimenat Augsburgo dinastiją. Nürnberg. Šios kompanijos ištakos siekia 1758 metus. Tiesą pasakius, jų pradininkų pavadinimas buvo šiek tiek kitoks. Jie vadinosi Sant Antony ir tai buvo metalurgininkai. Automobilius arba mašinas jie pradėjo gaminti tik tai 20-ojo amžiaus pradžioje. MAN TGA yra pradėti gaminti 2000 metais. Tais pačiais metais jisai laimėjo metų sunkvežimio titulą. Ir tiesą pasakius, kai tik tai juos pradėjo gaminti, MANas, tai buvo automobilis tuo meto technologijomis aplenkęs egzistuojančius modelius, egzistuojančius automobilius ir iš esmės tapęs tokių išskirtinių flagmanų. Savo logotipe MANas turi liūtą. Ir tiesą pasakius, tą liūtą jisai pasiskolino iš kompanijos, kurią įsigijo 71 metais. Ta kompanija vadinosi Busing. Ir jinai buvo įsikūrusi Brunsvike, kurio miesto herbas yra stebėtinai panašus į šitą liūtą. Taigi, kaip supratote, tai yra Vokietijos gamintojas ir turėčiau pasakyti, kad tai yra pagrindinis sunkvežimių tiekėjas Vokietijos kariuomeniai arba kitaip vadinamam Bundeswehrui. Aš ne veltui prabilau apie Bundeswehrą, apie kariuomenę ir apie karinę techniką, nes šitas sunkvežimis būtent ir yra karinių technologijų sunkvežimis ir jo atsiradimo istorija mūsų komandoje yra tokia. Pasaulį šis šešiaratis išvydo 2003 metais. Kai gimęs, jisai tapo Volkswagen Motorsport arba Volkswagen gamyklinės komandos dalimi. Ir buvo sukurtas tam, kad padėtų Volkswagenui lenktyniauti Dakaro ralyje. Praėjus daugiau negu 15 metų, šį sunkvežimį nusipirkome mes. Ir galvojame jį šiek tiek perdaryti, bet panašu, kad tas šiek tiek nepavyko ir perdarėme pakankamai stipriai. Šio sunkvežimio komandos šaukinys yra Tukas. Tukas yra todėl, kad jį dariusi kompanija vadinasi Tukada. Tai šiam bendradarbiavimui pagerbti arba atminti turime šį pavadinimą. Beje, Tukas, jeigu jūs atsimenate Robin Hoodą, o Robin Hoodas tai buvo Anglijos karaliaus Artūro laikų Tadas Blinda, panašų veikėją mes turėjome ir čia Lietuvoje, tai Tukas, vienuolis Tukas buvo jo sąjungininkas. Ir jisai buvo kresnas, labai rimtas vyriškis, toks pats kresnas, kaip ir šitas 6x6 komandos MANas. Keletas įdomių faktų. MAN TG, ne TGA, bet TG, dalyvavo European Truck Racing Championship. Toks labai egzotiškas sportas, kai žiedinėse lenktynėse lenktyniauja būtent sunkvežimiai. Tai tenai MANas dominavo 2010-2016 metais. Kitas įdomus faktas, kad MAN su Hans Stansey 2007 metais laimėjo Dakarą ir nutraukė tuo metu buvusi Kamazo dominavimą. Beje, Hans Stansey yra Jan de Rojaus sūnėnas. O Janas de Rojus, legendinis Dakaro pilotas, jo sūnus šiais laikais Gerardas de Rojus irgi lenktyniavo su sunkvežimiais Dakare. Keletą techninių faktų. 12 litrų variklis, 6 cilindrų eilėje, kaip pas BMW slyva. Tik tai litražas didesnis. 16 pavarų į priekį, 6 ratai. Ir visi ratai yra varomi. Kadangi šis sunkvežimis yra gamintas kariuomeniai, jisai gali tarnauti ypatingai prastose sąlygose. Teisybės dėliai galima būtų pasakyti, kad jeigu mūsų komandos technikai nuspręstų juo įveikti Dakarą, tais pačiais keliais, kuriais važiuojame mes, tai šitam sunkvežimiui tai nebūtų joks didesnis iššūkis. Jis tiesiog padarytų visą darbą
kurį turi padaryti. Jo išskirtinumas, lyginant su paprastais sunkvežimiais, yra tas, kad jisai visas yra aukštai pakeltas į viršų, kad galėtų įveikti tikrai didelės kliūtis. Dideli ratai ir jeigu jūs pastebėsite, šie ratai nėra labai agresyvaus protektoriaus. Istoriškai arba iš gamyklos šis sunkvežimis išeina su tokiais, traktoriniais galima būtų pavadinti, arba labai agresyviu protektoriumi ratais, bet Volkswagenas suprato, kad Volkswagen Motorsport komanda suprato, kad agresyvus protektorius nebėra reikalingas važiuojant šiuolaikinėme Dakare, dėl to jie uždėjo gerokai tylesnės padangas, kurios iš esmės atlieka visiškai tokią pačią funkciją ir tą daro labai neprastai. Jeigu mes kalbam apie papildomą įrangą šiam sunkvežimiui ir kalbame apie sunkvežimio funkcionalumą, tai pirmas reikalas yra šitas kengūrų bamperis, turbūt taip jisai vadinasi. Tai yra, kitaip tariant, tam tikra apsauga, su kuria tu gali pastumti turbūt ar kokį medelį arba kažkokią, santykinai turbūt ne pačią didžiausią kliūtį. Šioje apsaugoje yra sumontuoti ir 4 ksenoniniai žibintai. Šiais laikais jau turbūt labiau naudojamas yra LEDas, bet ksenonas visgi šviečia labai gerai. Standartiniai žibintai, tiesą pasakius, nepasižymi. Labai gera kokybė ir norisi kažko gerokai geresnio. Čia netgi buvo tokios specialios grotelės, kurios važiuojant nuo krūmynų ar nuo medelių neišmuštų stiklo. Tai mes jas nuėmėm tam, kad tikrai šviesos spindulys nebūtų niekaip ribojamas. Su tokiu automobiliu Dakaro gal ir nelaimėsi, bet kasdienai ledas. Pasidomėk InBank automobilių finansavimu. Žinote, kodėl man patinka šita ilga audimo striukė, kurią aš tampau iš esmės beveik visą žiemą. O tuo, kad nors jinai ir ilga, bet jinai turi tokį skeltuką ir aš galiu patogiai karstytis kur noriu, kai man prireikia. O kalbėsime mes apie dar vieną patobulinimą. Tai yra ant kabinos esanti apsauga. Matote, jinai keliauja palei visą kabiną, jinai irgi apsaugo šią sunkvežimio detalę nuo medžių, šakų ir kitų negerovių. Šis sunkvežimis turi tam tikrus patobulinimus. Tai Volkswagen gamyklinė komanda yra sumontavusi papildomą SAX amortizatorių. Kitaip tariant, ant vieno rato čia yra po 2 amortizatorius ir vienas iš jų yra pilnai sportinis. Tai leidžia su šituo maksimaliu 26 tonų svorio sunkvežimiu skrieti tikrai labai blogų kelių, jaučiantis labai komfortiškai. Ir tai padeda pajausti papildomas irgi sportinis kabinos amortizatorius. Taip pat dar vienas patobulinimas, tai yra toksai saugiklis, kuris yra padarytas iš plieninio lyno, troso liaudėje vadinamų. Ir jisai riboja pakabos eigą, kitaip tariant, ne eigą, bet tam tikru atveju, jeigu būtų labai didelis smūgis, jisai padaro taip, kad kabina neatsirakintų standartinėse vietose ir nenusilenktų į priekį, jeigu patirtų didelį smūgį. Tai čia irgi yra dar vienas papildomas patobulinimas šio sunkvežimio. 6 ratų pavara su blokiruotėmis šitą monstrą padaro ypatingai grėsmingą, jeigu mes kalbame apie prisėlinimo į vieną arba į kitą vietą galimybę. Jūs visi žinote, kad esant sunkiai pravažiuojamose vietose, kur yra nestabilus gruntas, reikia nuleisti ratus, kad padidėtų padangos pėdsakas, padanga bliūkšta ir tuo metu didėja plotas, kuria padanga remiasi į žemę. Tai šiame sunkvežime yra sistema, kuri leidžia kontroliuoti slėgį padangose ir jinai sumontuota štai čionai. Ties kiekvienu ratu yra štai tokia suspausto oro žarna su greita jungtimi ir viena bendra konsolė reguliavimo, kur tu gali nustatyti norimą atmosferų kiekį padangose ir dažnu atveju tai tau padeda ištraukti iš labai nepavydėtinų situacijų. O dabar pakalbėkime apie tai, kaip šis monstras, tapęs serviso sunkvežimiu, gali padėti mūsų komandai ir ką konkrečiai Tucada
ir prieš tai buvęs Volkswagen Motorsportas yra padaręs tokio, kas pagerintų ir palengvintų mūsų technikų aptarnavimo darbą. 15 sekundžių ir tu gali atidaryti savo auto furgonėlį, auto krautuvę ar auto remontų dirbtuvę ir pradėti čia darbuotis. Uždegam šviesą ir viskas paruošta. Sveiki atvykę į Tuko vidų arba vidurius. Čia pirmas dalykas, kurį norėčiau pabrėžti, jūs matote, kad yra tikrai labai daug šviesos. Šiuolaikinės technologijos leidžia padaryti sunkvežimio vidų tokį, kad galėtum jaustis kaip operacinėje. Šviesu, labai šviesu. Palei kairę sunkvežimio pusę yra eilė padangų. Per visiškai visą sunkvežimio ilgį ir čia aš manyčiau, kad vien čia yra turbūt apie 50 arba daugiau negu 50 padangų. Dalį jų Dakare mes atiduosime kitai komandai. Mes sutikome jiem pervežti tas padangas iki Saudo Arabijos, tai turėsime šiek tiek daugiau erdvės. Padangos fiksuojamos štai tokiais aliumininiais strypais. Taip pat jais fiksuojame ir, pavyzdžiui, čia supakuota komandos palapinė. Palei padangas aš realiai galiu nueiti iki pat sunkvežimio galo. Šiuo metu čia irgi yra tam tikrų daiktų, kurie yra kitai komandai. Kai atiduosime, tada turėsime pakankamai normalų ir aišku praėjimą. Mano dešinėje arba jūsų kairėje yra senelė, kurioje specialiais tvirtinimais ir begeliais galima tvirtinti atsarginės dalis. Grintis pagamintos iš neslidaus rifliuoto aliuminio, juose yra begeliai, tuose begeliuose mes galime tvirtintis štai tokius reikalus. Fiksavimui lygiai taip pat ir viršuje yra begeliai, kur lygiai taip pat galiu tvirtinti tam tikrą krovinį. Taip pat yra tinklas viršuje, prie kurio mes galime kabinti santykinai nesunkius įvairias atsarginės detalės ar viską, ką mums reikia. Sunkvežimio viduje yra didelis erdvus darbastalis pagamintas iš nerodėjančio plieno. Jisai taip pat yra gerai apšviestas. Yra daugybė įvairiausių lentelių, lentynėlių susidėti įvairiem daiktam, kurie mums yra reikalingi. Taip pat ant stalo yra varstotas. Yra stalčiai. Pavyzdžiui, net raktam yra išfrezuotas iš gumos patogus raktų laikiklis. Štai čia kraunasi mūsų Milwaukee ir Snap-on įrankiai. Taip pat turime ir USB jungčių, kuriomis galima pasikrauti telefonus arba tam tikrą mūsų įrangą. Jeigu mes kalbame apie Tuką, šį mūsų serviso sunkvežimį, jisai pas mus tarnauja kaip pagrindinis elektros davėjas. Štai čia mes turime generatorių arba elektros jėgainę, kuri mums gali pagaminti 12 kW elektros energijos. Startuojam. Šiame sunkvežimėje, kaip ir mūsų prieš tai buvusiame arba esamame žaibe, taip pat kartais reikia atsidurti ant stogo. Čia ant stogo mes turime vėliavas, čia ant stogo mes turime sudėtas atsarginės padangas ir čia ant stogo štai toje kepurėje yra daiktadėžės tam tikriem dideliem negabaritiniam ir santykinai retai naudojamam daiktam. O dabar Carsonas, kuris gyveno ant stogo. Taigi sveiki atvykę ant stogo, padangos. Ir štai čia mes turime tai tokias daiktadėžes. Čik. Matote? Spoileris ir pilna visokiausių daiktų. Taip pat čionai. Taipogi. Net čia ant stogo viskas yra suplanuota iki mažiausių smulkmenų. Daiktadėžės yra 3. Net šita, kaip spoileris veikianti vieta, turi savo daiktadėžę. Aš ją dabar užrakinsiu. Beje, vytis šiame sunkvežimėje, kaip žaibe irgi, yra padarytas taip, kad atidarius duris ir užfiksavus jas,
jūs vis tiek matote atsikartojantį jo siluetą. Pastebėjote, kad sunkvežimio gale yra užrašas Trello ant štai šitos daiktadėžės. Tai Trello yra lietuviai, kaip aš juos vadinu, vyčiai, kurie užkariauja pasaulį, arba tiksliau Europą. Ir visoje Europoje turi sunkvežimių ir puspriekabių remonto dirbtuves. Tai aš žinau, kad mūsų kolektyvas, keliaudamas į Marselį, sustos Lione trumpam pasipildyti atsargomis ir išgerti arbatos. O šioje daiktadėžėje mes turime sudėtus domkratus, sudėtus specialius laikiklius mūsų Hiluxui, taip pat šiukšlių maišus, matau čia suspausto oro rite, svorius palapinėje ir dar visokio gėrio. Keliaujame į viršų. Galinėje sunkvežimio dalyje Tukada mums pagamino specialius laikiklius aliumininiam dėžėm. Tai tokiom aliumininiam dėžėm, kurias mes naudojame lenktynėse. Tos dėžės yra sudėtos net dviejomis eilėmis, arba gali būti viena labai ilga dėžė. Šioje erdvėje mes galime sutalpinti net 30 štai tokių dėžių. Kiekviena iš jų yra pažymėta numeriu ir turi savo kodinį pavadinimą, kasgi joje yra sudėta. Taip pat sunkvežimė yra vietos visai specialiai įrangai. Šiuo atveju kėdės, kurios yra nepamainoma bivako dalis. Taip pat yra specialios ertmės skirtos sudėti komandos lagaminam arba kelioniniam krepšiam. Jos yra apsaugotas nuo dulkių, nes visi mūsų komandos nariai, natūralu, turi asmeninius daiktus, tai jiem irgi yra specialūs skyriai. O štai čia viršuje yra mūsų apšvietimo sistema, kurią mes naudojame palapinėse viduje bivake. Ir šviestuvai irgi saugiai turi savo specialią vietą. Antrojoje dalyje yra modulinė sistema, kur mes turime daugybę visokiausių stalčių. Juose yra sudėti įvairios atsarginės detalės, įrankiai, naudojamos medžiagos ir taip toliau. Dėžučių viršuje yra stalviršis, kur mes laikome komandos gėrimų šaldytuvą, čia specialią pjaustymo lentą, taip pat dalį Milwaukee įrankių, elektrinių įrankių, kuriuos mes naudojame komandoje. Šiame sunkvežime yra 2 kuro bakai, kurių bendra talpa berods yra 1400 litrų. Tai yra labai didelis kiekis degalų. Su tiek degalų galima nuvažiuoti tikrai labai daug kilometrų. Ir mes esame nusprendę ir padarę taip, kad šis sunkvežimis tarnaus kaip degalinė bivake. Kitaip tariant, galinė daiktadėžė mes turime vietą pakankamai sunkiems tentams. Ir čia yra net sumontuotas pistoletas su greita jungtimi. Sunkvežimio gale yra speciali vieta žarnai. Mes atsinešam žarną, susijungiame per greitas jungtis, privažiuoja mūsų Hilux arba Land Cruiserį ir uole mes kiekvieną dieną sutaupome apie valandą laiko, turbūt, arba dar daugiau, kad nereikėtų ieškoti degalinių. Dabar nematote, bet Dakare bivake atkreipkite dėmesį. Šis sunkvežimis turi sijoną. Žaibas beje irgi turės sijoną. Tas sijonas tai yra tam tikra medžiaga, kuri uždengia sunkvežimio apačią. Ir mes pasistengsime sukurti mikroklimatą aplinkui mus, nes ten būna tame Marse, kuris vadinasi Saudo Arabija, kartais švilpia vėjai. Ir norisi padaryti užuovėją ir kad pro sunkvežimio apačią čia jie nešvilptų ir nepūstų. Galinė daiktadėžė yra sumodeliuota taip, kad sunkvežimis turėtų gerą atakos kampą. Kitaip tariant, kad privažiavus prie kliūties, jisai maksimaliai į ją nesiremtų. Dėl to šitie kampai tam ir yra pagaminti. Sunkvežimio gale mes matome net 3 atsarginius ratus. Vadinasi, kad tikrai esant labai blogomis sąlygomis
su šituo automobiliu galima važiuoti be keičiant ratus. Įdomus dalykas, kad ratlankiai yra specialiai išmontuojami ir realiai vienas žmogus su įrankiais gali pasikeisti padangą šiame ratlankyje pats. Kaip matote, šio sunkvežimio kodinis pavadinimas arba valstybinis numeris yra Dakar 5. Jame yra sumontuoti naujo tipo LED žibintai. Ir štai čia yra galinio vaizdo kamera, kuri padeda vairuotojui matyti, kas vyksta automobilio gale. Taigi, volia, kita sunkvežimio pusė. Ir štai čia mes turime labai daug padangų. Taip pat bortus, kurie atsidaro, kurie apsišviečia. Dar vienas atidaromas duris, jeigu mums to prireiktų. Ir štai čia yra generatoriaus aušinimo anga. Generatorius ima oro iš vidaus ir išpučia čia jį į išvažią. Laikas šokti į vidų ir, bent jau trumpai prasivažiuoti, kaipgi sekasi kolektyvui vairuoti šį monstrą. Įlipti yra pagaminta net speciali pakopėlė žemiau. Jinai pagaminta su specialiu plastiku, vadinasi, net užvažiavus ant kliūties nieko jai labai nenutiks. Prisiminkite, į sunkvežimį įlipama ir išlipama visą laiką priekiu. Nelipi, kitaip tariant, tavo pilvas turi glaustis prie sunkvežimio. Taigi, esame kabinoje ir ką galima pasakyti. Prieš tai, šis sunkvežimis turėjo sportinės sėdynės ir turėjo lankus viduje. Jisai dalyvavo Dakare dar tais laikais, kai Dakaras vykdavo Afrikoje. Ir Afrikoje techninio palaikymo sunkvežimiai turėdavo turėti saugos lankus, turėdavo turėti sportinės sėdynės, tokie buvo reikalavimai. Kai mes nupirkome šitą sunkvežimį, jisai buvo su viskuo, ką aš išvardinau. Visgi Dakaras yra stipriai pasikeitęs, kolektyvui nebereikia važiuoti į labai didelę bekelę, juolab važiuoti į lenktynių trasą. Tai mes jį sugrąžinome į pakankamai civilinę versiją, nes mums svarbu, kad mūsų technikai dieną praleistų kaip galima patogiau. Taigi, šiame sunkvežimėje mes turime 3 sėdynės priekyje, vadinasi, iki 3 žmonių gali važiuoti ir turi 2 miegamas vietas. Ta labai vertina mūsų technikai. Paspaudus mygtuką galima nuleisti vairą, tada viskas yra gerokai patogiau. Spaudžiu sankabą. Sunkvežimis yra nuvažiavęs 320 000 kilometrų. Tai turint galvoj, kad su juo galima važiuoti iki pasaulio pabaigos ir galo, tai yra tikrai labai nedidelė rida jam. Užvedu šešiukę, jungiu iš tiesų antrą pavarą. Šitas sunkvežimis turi 16 pavarų. Kitaip tariant, 4 pagrindinės pavaros, paskui yra paaukštintos pavaros, pusytės ir daug visokiausių dalykų. Tai aš labai atsiprašau vairuotojų, ilgųjų reisų, jūs tikrai tuos dalykus suprantat gerokai geriau negu aš. Taigi, patikrinam, ar nuėmėm rankinį stabdį ir keliaukime. Aš pirmą kartą važiuoju su šituo sunkvežimiu, tai negaliu pasakyti, kad man čia viskas labai įprasta. Bet nežiūrint į tai, tikrai važiuoja labai maloniai. Net ir turint galvoje, kad jisai yra su lingėmis. Tuoj persirikiuosim. Variklis yra elastingas. Ir tų 410 arklio galių jam tikrai panašu, kad pilnai pakanka norint važiuoti patogiai. Pavarų dėžė mechaninė, 16 pavarų arba 16 galimybių, turbūt taip galima būtų sakyti. Tai gyvenime rinkčiausi automatinės greičių dėžės ir manau, kad jeigu komanda turės kitą sunkvežimį 6, tai manau, kad jisai bus automatinė pavarų dėžė. Bet nežiūrint į tai, gal nėra įprasta čia kaitalioti tas paaukštintas, pažemintas pavaras, bet iš principo viskas tikrai vyksta pakankamai lengvai ir sklandžiai. Tai dabar galime šiek tiek pasimėgauti važiavimu. Šiaip, kai važinėjai su lengvaisiais automobiliais, tai net nesupranti, kaip smagu matyti kelią
sėdint taip aukštai, kaip sėdime mes. Mes turbūt esame kokių 2,5 ar 3 metrų aukštyje, tai kelią tu matai tiesiog labai puikiai. Pneumatinės sėdynės, jos padaro taip, kad tu nepurtytum ir galėtum sklęsti šiame sunkvežimyje. Taip pat sunkvežimiuose yra labai daug veidrodžių. Vadinasi, čia matau 2 veidrodžiai. Šturmano pusėje yra net 4 įvairūs veidrodžiai. Natūralu, kai tu sėdi taip aukštai, tu nematai, kas yra priekyje, tu nematai, kas yra gale. Dėl to tau reikia kaip galima geresnės apžvalgos. Tai turėkite mintyje, kad sunkvežimių vairuotojai kartais turi tam tikras aklas zonas, kur jūsų gali nepamatyti. Ypatingai, jeigu mes šnekame apie motociklininkus ir dviračių vairuotojus. Būkite atsargus. Žinot, teisybės dėliai turiu pasakyti, kad aš truputį pavydžiu mūsų kolektyvui, kuris dabar važiuos į Marselį. Nes, man atrodo, važiavimas su sunkvežimiu, tokia ilga kelionė yra, jinai tokia tikrai galėtų būti visai romantiška. Negaliu pasakyti, kad norėčiau būti sunkvežimio vairuotojui, bet retsykiais tai tikrai galėtų būti labai įdomi patirtis. Žmonės važiuoja ir žiūri, kas čia per sunkvežimis ir jisai tikrai save labai atkreipia dėmesį. Sunkvežimiai yra visokiausių papildomų gerumų. Sunkvežimių vairuotojams tikrai tai nebus naujiena, bet paprastiems žmonėms mes turime liuką, kurį galime atsidaryti. Mes turime štai tokią saulės apsaugą, kuri patraukus už virvutės sulenda į vidų. Na, turbūt dar daug visokiausių gerų dalykų turime, bet aš nebūtinai esu didžiausias specialistas. Beje, štai čia yra papildomo degalų bako rodmenys. Pamenat, sakiau, kad šiame sunkvežime yra 2 degalų bakai. Tai vienas pagrindinis yra štai čia, antrasis rodo čia. Dar vienas reikalas, ko jūs turbūt nerasite standartinėme sunkvežimėje. Čia yra sportiniai dalykai, tai yra masės išjungėjas. Jisai yra sumontuotas dėl to, kad šitas sunkvežimis visgi yra sportinės komandos dalis ir jame yra tam tikros įrangos, kurią galima surasti sportiniam automobilį. Dar galime pasižvalgyti šiek tiek, ką mato ir žino šitas sunkvežimis. Štai čia turbūt vienas iš svarbiausių pravažumo elementų, tai yra daug įvairiausių galimybių, kaip galima įjungti tiltų arba šių blokavimus. Įjungus atbulinę pavarą, iš karto įsijungia galinio vaizdo kamera. Ir tokiu atveju vairuotojas mato, kur gali parkuotis ir važiuoti atgal. Tai tiek šiandieną apie šešiaratį monstrą InBank Toyota Gazoo Racing Baltics monstrą. Man labai gaila, kad neleidome savo išvažiuoti į bekelį ir parodyti tikrai, ką gali šitas automobilis, nes, kaip minėjau, jisai už turbūt 20 minučių, kai mes baigėme filmavimą, išvažiuoja į Marselį, iš kur keliausiu Saudo Arabiją. Bet aš pažadu jums, kad jūs pamatysite vaizdų Saudo Arabijoje, kaip bivake ar kažkur kitur važiuoja šitas sunkvežimis. Kai grįš, aš esu tikras, kad mes išvažiuosim pasivažinėti. Aš esu tikras, kad aš pasiimsiu savo dukrą Aleksandrą, kuriai labai patinka sunkvežimiai ir mes išvažiuosim kur nors su juo prasivažiuoti. Tai tikrai nuotykių dar bus. Tikiuosi, kad tai yra nenuotykio, tiesiog galimybių išbandymas. Ir ką, ačiū, kad žiūrite Vanagas Extreme Machines. Labai ačiū, kad subscribinat mano kanalą. Ir labai ačiū Patreonams, nes tik tai jūs padedate mums kurti dar geresnį ir dar įdomesnį kūrinį. Ačiū.